Šį etapą, kaip ir daugelį kitų, darėmės patys. Pačioje pradžioje rankomis atsikasėme į lauką iš namo pravestus vamzdžius, kad kasdamas bobketas jų neprakirstų ir pasižymėjome jų vietas, kad ateityje būtų galima viską paprastai surasti. Tą darome su visomis komunikacijomis, kad vėliau nebūtų spėlionių, kur kas yra. Iš pradžių pasisamdėme bobketą, jis aplink pamatus visų perimetrų nustūmė žemės maždaug apie 1,15 m atstumu nuo pamato ir apie 20 cm gylyje nuo pamato pačios. Ten dėsime pamato apšiltinimą. Pas mus taip yra numatyta projekte. Tuomet jis padarė tranšėją drenažui, pradėjome žymėti nuo maždaug 40 cm nuo pamato pačios ir kas 2 metrus žymėjome po 1 cm. Taip susidarė nuolydis. Ten, kur klojami vamzdžiai lietaus kanalizacijai, tranšėja buvo dar gilesnė, maždaug 70 cm nuo būsimo žemės paviršiaus ir gilėjo kas 1 metrą po kelis cm. Dviejose vietose iškastos duobės dviem plastikiniams šuliniams, į kuriuos sueina drenažo vamzdžiai. Ateityje bus ir betoninis šulinys, dabar jo nedarėme, nes trukdo žemių krūvos. Kas? Pradžių pasidarėme lietaus kanalizaciją, kiek tuo metu išėjo, tai dabar matysite būtent šį etapą. Pas mus yra 3 įlajos, jų nubėgimas į šulinį bus daromas viena trasa. Iš paskutinės įlajos išeina D110 vamzdis, kol sutinka antrą vamzdį ir perina į D160. Kai prisijungs trečią įlają nuo kolonos, pereisim į D200. Darant drenažą, po apačią prasivedėme vamzdžius iš garažo trapo ir 2 įlajų. Kai kur pylėme vandenį, kad susitrombuotų smėlis. Iš pradžių galvojame nuomotis vibro koją, bet nusprendėme, kad užteks vandens, jisai puikiai sutrombuoja smėlį. Ateityje šios ir dar vienos įlajos vamzdžius nuvesime į betoninį šulinį, kurio dabar nestarėme, nes tam trukdė žemių krūvos. Išlyginus žemės, kad susidarytų reikiamas nuolydis, paklojame geotekstilę. Pas mus yra 2 metrų pločio, tankis 150 gramų kvadratinį metrę. Ant viršaus ištempėme drenažinius vamzdžius, juos užpylėme žvirgždu, apsukome geotekstilę ir po to viską palaidome paplautų smėliu. Būtina, kad kas nors laikytų ar stovėtų ant drenažinio vamzdžio, kol pilamas žvirgždas, kad jisai nepakeltų vamzdžio ir po jo pabirę akmenukai nesukadintų nuolydžio. Drenažo vamzdžiai va ten iš už namo. Ateis, nueis į šitą šulinį ir tada, žodžiu, jau kyla nuolydis, rodau, čia
beveik aplink visą namą. Apeisiu. Čia jau geotekstilio paklota, dėtas drenažo vamzdis. Čia jau baigta. Ir čia dar ruošiasi. Žvirgždas pas mus nuo 4 iki 16 frakcijos, o plautas smėlis 0,4 frakcijos. Iš viso drenažo perimetras apie 81 metrą. Darbui sugaišome 3 dienas dirbant 3 žmonėms. Esu surašiusi ir medžiagų kainas, jas rasite straipsnėje, kurį įdėjau į video prašymą. Jeigu turite klausimų, drąsiai klauskite, atsakysim.